atvažiuoju senytis į gilų tokį Lietuvos kaimą. Kelias trobas belikusias ten, kitas lūšnynai jau, sugriuvę viskas, senių seniausiai. Atvažiavo pasižiūrėti į tėvų tėviškę, supranti, pažiūrėti, kur tėvai užaugę, kur gimė. Nu ir vaikšto jis toks patenkęs, žiūrinėjo viską įdomu jam. Nu ir žiūrėjau toks vaizdelis. Mačiutė, žasis gin ir riekaniu. Jūs, šunis prakeikti, anu ką maršiš čia? Tas vyras sustoja minutį, toks pagalvoja, nieko nebesuprant. Kodėl jinai žasis šunimis vadina? Nu, galvoja, reik paklausti. Atsiprašau, mačiutė, a čia žasis. Nu, žasis, a tu ką aklas? Ne, mačiutė, atsiprašau, aš tikrai ne aklas. A tai kodėl jūs tada žasis šunimis vadinat? A todėl, kad tos kiaulės man visą daržą išmindė. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.